Draugai mano, kad jiems visada priklauso nuolaida. 2 eurai. Klientai įsitikinę, kad nėra blogo laiko skambinti. Klausau, neužsėmus galiu kalbėti. Bet geriausiai, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jūs. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jūs. Labas, čia vėl Simona ir tiek pinigų. Šį penktadienį jums papasakosiu apie Baltijos šalių sutarimą dėl atsijungimo nuo Rusijos. Atsisveikinsiu su mėlynuoju Twitter paukšteliu, apžvelgsiu biržų topus bei kokią įtaką turizmui daro Viduržemio jūros regione siaučiantys gaisrai. Kas svarbiau, draugystė ar laisvė? Sunkus klausimas, tiesa? Į jį šią savaitę pabandė atsakyti prezidento Gitano Nausėdo sukviesta Valstybės gynimo taryba. Esmė paprasta. Lietuva yra padariusi namų darbus ir jau turi visas galimybes atsijungti nuo rusiškos elektros tinklo BREL kitų metų pradžioje. Jei pamenate... Įvairios atliktos studijos per visą šį laikotarpį tai patvirtina. Buvo atliktas sėkmingas izoliuoto darbo bandymas. Marijos žemė prie europinės elektros gali jungtis, kad ir dabar. Bėda tame, kad dar buvo nepasirengusios mūsų bičiulės – Latvija ir Estija. Jei paprašiau, mes esame tas paršelis, kuris iš anksto ruošiasi žiemai ir pasistatė namelį iš plytų. Bet dabar mūsų kaimynės. Latvija ir Estija politiškai deklaruoja, kad 25 metų vasario mėnesį taip pat jau bus pasirengusios sinchronizuotis. Todėl Lietuva nusprendė, kad geriau šiek tiek palauksime, kol mūsų partneriai bus pasiruošę ir atsijungsime draugę. Baltijos šalių vienybė mums taip pat yra labai svarbi. Taigi, trys už energetiką atsakingi ministrai susitiko ir sukirto rankomis. Iki 2025 metų vasario atsijungsime nuo BREL ir prisijungsime prie kontinentinės Europos tinklo. Susitarimą įtvirtinantis dokumentai tarp Baltijos šalių premjerų ir perdavimo sistemos operatorių turi būti pasirašyti rugpjūčio pradžioje. Tiesą sakant, 2025 yra jau visiškai galutinė data, nes iki to laiko bus pabaigta trečia elektros linija tarp Latvijos ir Estijos. Niekas nebeturės teisę sakyti, kad gal pavėlinkime desinchronizaciją. Ar geras sprendimas dar metelius pabūti susijungus su šalimi agresore parodys laikas. Tačiau jau dabar ekspertai nesutarė, ar turėtų apimti nusivylimas ar laimė dėl logiško pasirinkimo. Buvęs energetikos ministras Arvydas Sekmokas tikėjosi ankstesnės datos, todėl jaučiasi nusivylęs. Tuo tarpu dabartinis išsisuko nuo atsakymo. Tai tam tikras kompromisas. Pasak jo, nors Latvijai su Estai sako, kad čia yra techninis klausimas, turimi duomenys rodo, kad visos Baltijos sesės yra aukštame techninėme pasiruošime. Taigi, visgi gal tai politinis klausimas ir gal kiek ekonominis? Tai ar čia geras sprendimas? Nuspręs istorija. Jokauju, nuspręsite jūs. Nuo Twitter pastato San Franciske nuimtas net 17 metų socialinio tinklo prekė ženklų buvęs populiarusis mėlynas paukštis. Paukštelį keičia šis simbolis X. Paskutiniu metu viskas, prie ko prisiliečia Maskas, tampa arba toksiška, arba praranda pelną. Netikit? Net šis logotipo nuėmimas nepraėjo be nesklandumų. Prisistatė policija ir sustabdė neteisėtus bei nesuderintus darbus. Rebrandingas nėra labai stebinantis žingsnis. Po to, kai Maskas gerokai per brangiai nusipirko Twitterį, po įsigijimo bendrovė buvo pervadinta į X Corp. Tačiau platforma išlaikė pradinį pavadinimą. Perėmęs Twitterį, Maskas teigė norinti sukurti programėlę, kuri galėtų pasiūlyti įvairias paslaugas vartotojams ne tik socialinėje žiniasklaidoje, bet ir pavyzdžiui tarpusavio mokėjimus. Kaip seniau yra užsiminęs Ilonas, X atspindės visko įvairovę. Pasikeitimai iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti kaip teisingas žingsnis. Pajamos iš reklamos sumažėjo perpus, dideli prekių ženklai atsitraukė, įmonė atleido daug darbuotojų, gavo ieškinį dėl išmokų. Dar pridėkime konkurentą Freds. Gal čia tai, ko reikėjo Twitter, atsiprašau, X? Kita vertus, didžiausios bėdos prasidėjo tikrai ne dėl paukščiuko ar jos spalvos. Jos prasidėjo dėl pasikeitusios lyderystės. Dauguma ekspertų mano, kad šis pakeitimas betikslis. Norint tapti visko aplikacija, tiek neužtenka. Taigi žingsnį reikia vertinti taip. Maskas užkariavo pilį ir joje išsikėlė savo vėliavą. Bendrovės akcijų paketą turinčios Fidelity vertinimai rodo, kad dabar X korporacija verta tik trečdalio sumos, už kurią buvo nupirkta. O Brand Finance apskaičiavo, kad firmos prekės ženklo vertė buvo 3,9 milijardai JAV dolerių, 32% mažiau nei praėjusiais metais. Kodėl? Dėl Masko elgesio. Kita bėda, kuri tikėtina laukia X-o – kova dėl prekės ženklo vardo. Mat bendrovės kaip Microsoft, Meta turi užregistravusios bent vieną paslaugą prekę ar platformą pavadinimu X. To Ilono problemos nesibaigė.
Dar neįsibėgėjus kovai su Frets, TikTok paskelbė apie platformą, kurioje bus galima talpinti tekstinės žinutės. Tai mes arba turėsime naują platformą, kuri užkariaus pasaulį, arba Masko imperijos pabaigos pradžią. Naujausiomis žiniomis pasirodo Maskas pasielgė galimai labai nedorai. Mat X-o ženklas jau buvo patentuotas kito žmogaus. Būtent todėl prekė ženklas, jo keitimas iš paukštelio į X-ą truko kiek ilgiau negu tikėtasi. Ilonas pasisavinę ženklą tikrajam jo kūrėjui net nesumokėjo. Laukime dar naujienų ir sekime, kaip rutuliosis ši istorija. Net 200 milijonų Spotify vartotojų turėjo gauti žinutes apie pirmą kartą per dešimtmetį beveik 20% didinamas paslaugų kainas. Lietuvoje Premium Family kainuos 12,99 €, o Premium Duo 10,49 € per mėnesį. Kainos pakils JAV, Kanadoje ir daugiau nei 45 teritorijose. Prie viso to Spotify sumažino darbuotojų skaičių ir nutraukė sutartį su brangiausiomis garsenybėmis. Dar antradienį įmonė paskelbė apie išaugusį vartotojų skaičių. Tik ar dabar pavyks jį išlaikyti? Nes sprendimai jau atsiliepė biržoje. Pirmadienį Spotify akcijos nukrito ir dar nepakilo. Snap paskelbė antrojo ketvirčio rezultatus, kurie viršijo analitikų prognozes, tačiau patikė prastesnį nei tikėtasi dabartinio laikotarpio prognozę. Pardavimai antrąjį ketvirtį sumažėjo 4%, palyginti su 1,11 milijardų dolerių pernai metų tuo pačiu laikotarpiu. Dabar bendrovės prognozuoja nuo kiek daugiau nei 1 milijardo iki 1,13 milijardų dolerių pajamų, kai analitikai prognozavo 1,13 milijardų. O nepateisinus lūkesčių nukrito Snap akcijos. Analitikai stebi Snap pajamą, nes nori rasti ženklus apie atsigaunančią skaitmeninę reklamos rinką. Atvirkščiai Snap, Meta sekasi. Meta pranešė apie antrojo ketvirčio pelną ir pajamas, kurios viršijo prognozes. Pajamos palyginti su pernai padidėjo 11%. Tad pirmą kartą nuo 2021 ketvirtojo ketvirčio buvo pranešta apie dviženklį augimą. Taip pat Meta paskelbė geresnį nei tikėtasi dabartinio laikotarpio pelno prognozę, atspindinčią skaitmeninės reklamos rinkos atsigavimą. Ir lygiai taip pat pirmą kartą Facebook viršijo 3 milijardų vartotojų ribą. O visos geros naujienos pakėlė Meta akcijas. Rolls-Royce akcijos Londono biržoje šoktelėjo net 23%, o tai aukščiausias šuolis nuo 2020 kovo dėl akivaizdžių ženklų, kad pagrindinė bendrovė sąnaudų mažinimo ir verslo optimizavimo programa įsigalios greičiau nei tikėtasi. Taip pat bendrovė paskelbė, kad pusmečio pelnas bus daugiau nei dvigubai didesnis nei dabartinis rinkos konsensusas. Rolls-Royce planuoja, kad šių metų pelnas sieks net 1,55 milijardus JAV dolerių. JAV aviacinės kosminės ir gynybos korporacijos Boeing akcijos trečiadienį išaugo po to, kai bendrovė paskelbė apie mažesnius nei tikėtasi nuostolius ir pajamos, kurios viršijo antrojo ketvirčio prognozes. Didžiausios pajamos siekė 19,75 milijardus dolerių, o tai viršijo Street apskaičiuota 18,53 milijardus. Boeing teigia, kad rezultatai atspindi didesnę komercinę apimtį ir mažesnės gynybos verslo maržas. Mažiausiai 9 viduržemio jūros regiono šalyse dega miškai. Liepsnos plinta ir Kroatijoje bei Portugalijoje. Lietuviams didžiausia galvos skausma kelia gaisrų siaubama Graikija, ypač Rodo sala. Ne tik dėl tragedijos, bet ir dėl už atostogą sumokėtų pinigų. Nuo šeštadienio iš Rodo dėl didelių miškų gaisrų į saugias vietas buvo išgabenta apie 30 tūkstančių salos gyventojų ir turistų. Iš Korfų salos beveik 2,5 tūkstančio žmonių, evakuota 12 kaimų ir visi viešbučiai nukentėjusiose salų teritorijose. Vis dėlto pasaulinio turizmo ekspertas Dagas Lanskis teigia, kad nors ne tik karštis, bet ir gaisrai žmonės paskatino neskristi ir sprukti iš turistinių vietovių, viešbučių ekonominė padėtis smuko, bet ne taip smarkiai, kaip galima manyti. Kitaip tariant, vyksta nenugalimos jėgos arba force majeure aplinkybės. O jūs apie jas turbūt žinote iš tos sutarties vietos, kurios paprastai neskaitote. Nes force majeure'ai vyksta labai retai, bet kai vyksta, tai jau nieko gero. Pasak kelionių organizatoriaus Testur, Rodo saloje šiuo metu yra kiek mažiau nei 190 poilsiautojų iš Lietuvos, o Korfų saloje ilsisi apie 90, tais, kurie buvo arčiausiai gaisrų pasirūpinta. Daugeliui keliautojų, kurie ir pateko į tą epicentrą, jiems buvo suplanuotas grįžimas namo. Šiaurinėje saloje bambas išvertę turistai arba nejaučia problemų, arba apie jas net nežinojo. Į nesaugias vietas nerekomenduoja vykti ne tik užsienio reikalų ministerija. Ten, kur nesaugu, tikrai mes net nerekomenduojame vykti. Į pietinę Rodo salą mes nepriėmame užsakymo. Jeigu anksčiau buvo tie užsakymai, mes juos perkelime, jau keliautojai sutinka. Pietinėje salos dalyje įsigijusiems bilietus kelionių organizatoriai leidžia pasikeisti datą ar vietą.
Tačiau, jei turite įsigiję kelionę į vietą nepaveiktą ugnies, bet bijote vykti, pinigų greičiausiai neatgausite. Vartotojų teisų apsaugos tarnyba irgi nežada, kad pinigus pavyks atgauti visiems. Žmonėms tektų įrodyti, kad kelionių organizatorius negali kokybiškai įvykdyti sutartyje žadėtų sąlygų. Tai bene vienintelis būdas nutraukti sutartį. Visgi kiekvienas atvejis bus vertinamas individualiai. Kelionių organizatoriai sako atšauktų kelionės įrodą, tik jei Lietuva nuspręstų riboti jų organizavimą arba Graikija uždarytų oro uostus. Žmonės pasinaudoja nusipirktomis kelionėmis, nes nebijo arba nenori prarasti sumokėtų pinigų. Tuo tarpu vartotojai pasigenda tiek informacijos, tiek institucijų pagalbos. Gal tarp mūsų žiūrovų yra keliautojų į Graikiją? Kokie jūsų įspūdžiai ir priimti sprendimai? Papasakokite komentaruose. Blitz naujienos. Skelbiama, kad Barbės filmas tapo didžiausiu JAV ir Kanados metų filmu. Premierinį savaitgalį Barbė JAV uždirbo apie 155 milijonus dolerių. Tuo tarpu Oppenheimeris 93,7 milijonus dolerių. Lietuvoje šių filmų pasižiūrėti per savaitgalį atėjo jau daugiau nei 50 tūkstančių žmonių. Tai geriausias savaitgalis Lietuvos kino istorijoje. Tad nieko keisto, kad Mattel dvigubina planus plėstis už žaislų srities po stulbinančio Barbė filmo pasirodymo. Bendrovės prekės ženklai, skaitant Barney, Hot Wheels ir Polly Pocket, taip pat turėtų tapti filmais. Trečiadienį Lifosa darbuotojai prie vyriausybės surengė streiką, nes maždaug 700 žmonių gali likti be darbo, planuojant įmonę uždaryti. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė sakė, kad užimtumo tarnyba jau pasirengusi žmonėms padėti kompensacijomis ir paramomis. Kaip ir buvo tikėtasi, Europos centrinis bankas visas tris pagrindinės palūkanų normas nusprendė padidinti 25 baziniais punktais. Jos po pakelimo atsidūrė 3,75 ir 4,5% intervale. Aiškinama, kad nors infliacija mažėja, ji dar ilgai išliks per didelė, tad valdančioji taryba pasiryžusi užtikrinti, kad infliacija laiku grįžtų į tikslinį 2% lygį. Žemės ūkio ministras Navickas nori rasti greitą sprendimą, kaip padėti Ukrainai gabenti grūdus, bet Ukrainos pasienyje esančios šalys nesutarė dėl skirtingų ūkinių interesų. Vienas iš siūlymų gabenti per Baltijos šalis, tačiau Klaipėdos jūrų krovinių kompanijos Bega generalinis direktorius Laimonas Rimkus sako, kad transportuoti per Klaipėdą nuostolinga. Pardavėjams Klaipėda per toli, grūdai į Lietuvą per Lenkiją nebevyksta, o situaciją pataisytų tik transporto subsidijavimas ar dalinės kompensacijos. Minima, kad subsidijas ir kompensacijas yra pasirengta išpildyti. Šiandien tiek pinigų, su jumis buvo Simona. Noriu nuoširdžiai padėkoti už šiltą priėmimą ir linkiu jums gražaus ir gero savaitgalio. Iki.